Koks mokytojas buvote? Labai lengva atsakyti, kadangi visada galiu prisiminti, pervertus 12 atsiliepimus, kuriuos laikau 2 batų dėžėse. Ir reziumė tokia būtų, kad buvau griežta, bet teisinga. Kokius mokinius prisiminate ryškiausiai? Jeigu aš čia pradėsiu kalbėti, tai jūs ne tik pamokų šiandien neparuošite, bet ir namo iki vakaro nepareisite. Žodžiu, bet jeigu taip rimtai, tai pagalvojau, kad jeigu eičiau koridoriuje ir žiūrėčiau visas tas nuotraukas visų klasių, ko gero galėčiau prisiminti kiekvieną ir daugiau ar mažiau apie kiekvieną kažką pasakyti. Vienus prisimenu ryškiau, vieni mažiau švietė, kiti labai, bet visada kiekvienoj laidoj turėjau bent vieną mokinį, šalia kurio būnant ne tik norėjosi, bet ir reikėjo pasitempti, kadangi tiesiog jų žinios anglų kalbos ir intelektas ir apsiskaitimas darė tokį įspūdį, kad reikėdavo pasistengti. Dar prisimenu visus savo auklėtinius ir kai atsiverčiu, sakysim, vinjetę, apie visus galėčiau pasakyti šį bei tą, kadangi auklėtojas labiau pažįsta nei mokytojas savo mokinius, nes daugiau su jais bendrauja. Taip pat galėčiau išskirti mokinius, su kuriais aš keliavau, su kuriais ruošiau kažkokius tai šventes ar renginius, kadangi keliaujant, mažiau oficialioje aplinkoje būnant, mokiniai tave pažįsta kitaip, ne tik kaip mokytoja, ir tu juos pamatai kitaip, ne tik kaip mokinius, bet kaip asmenybės, kaip meniškos, kūrybingus žmonės. Žodžiu, tai aš irgi skirčiau šitą grupę. Ir kadangi pačiai humoro jausmas nesvetimas, tai visada man irgi darė įspūdį mokiniai, kurie turi humoro jausmą. Jau aš tikriausiai baigsiu, nes aš kaip ir sakiau, iki vakaro namo nepareisite. Ko labiausiai pasiilgote gimnazijoje? Kai aš ateinu jau kelis kartus, tiesa reikia pasakyti, kad aš dar tik tai nesibaigė 1 metai, kai aš išėjau iš gimnazijos. Ir jau buvau užsukusi ne kartą, ir dabar atėjau, ir toks jausmas, gal aš dar net nebuvau išėjusi, bet vis tiek pasiilgau. Pasiilgau buvimo tarp jaunų žmonių. Tai čia fašio, kaip sakant. Ir pasiilgau savo kolektyvo, tų žmonių, su kuriais mes čia, kaip sakyt, praktiškai nuo pirmos plytos buvom. Pradėjom, kurie kūrėme mokyklą, puoselėjome ją, tai, pasiilgstu. Koks jūsų ryškiausias, šilčiausias prisiminimas yra iš darbo gimnazijos laikų? Žodžiu, kai tu visą gyvenimą dirbi mokykloje ir praktiškai vienoje, aš kalbu tiesiog mokykloje bendrinė prasme, dabar mes kalbam apie mūsų gimnaziją, bet jinai yra dalis to mano gyvenimo. Tai žinot, buvo tiek ryškių prisiminimų, kad čia, aš jums galiu pavardinti, jūs galite įsirinkti vieną, jeigu jūs norite, kad aš papasakočiau, bet visi žino, kad kai aš pradėsiu pasakoti, tai bus labai ilgai ir nuobodžiai tikriausiai. Tai, žinot, per tą visą savo laikotarpį aš visko mačiau ir pati tikriausiai visko pridariau. Stovėjau ant kėdės prieš mokinius, kai jie neišgirsdavo iš antro karto, ką aš sakau. Taip pat aiškindama per pamoką gramatiką, jau supykusi, net nepajutau, kaip iškėliau 2 vidurinius pirštus. Ir tada visi pradžioje atšoko 12-okai, o po to tiek juokėsi, kad jau nebebuvo galima toliau ir pamokos vesti. Kažkokios dienos, čia Jūratė mūsų psichologė dažniausiai jos organizuoja, nežinau kokia tai buvo diena,
radau savo duris nuklijuotas gražiais, besišypsančiais agurkais. Va, ir jeigu įdomu, kodėl agurkais ne pomidorais, čia irgi yra savo istorija, praktiškai kiekviena laida žino tą mano mirtiną sakinį, kuo žmogus skiriasi nuo agurko. O jūs žinot, kuo žmogus skiriasi nuo agurko? Todėl, kad žmogus mąsto. O agurkas ne. Tai vat buvo proga mokiniam iškabinti agurkus ant mano durų. Tai čia taip. Na, toliau, žinot, mano labai dar daug yra labai šiltų prisiminimų, kurie dabar tęsiasi dėl to, kad aš esu atpažįstama gatvėje. Dar man tiesiog šilta ir malonu, kad mokiniai pamatę mane gatvėje nepereina, o šaukia kitoj prospekto pusėj mokytoja, mokytoja, garsiai rėkia, ir kai aš nepamatau, tada rėkia dar ir pavardė, tada visi žmonės žiūri, tai kur ta mokytoja Armanavičienė čia, kuri tada aš jau pradedu mojuoti ir prospekte beveik, kas yra prospekte tuo metu, sužino, kad aš mokytoja. Taip pat visada buvo neseniai ir įvykis, kada sustojo eismas posūkyje, nes 4 dvyliktokai išlindo pro langą ir mojavo mano, aš nemačiau, kad man mojuoja, ir tada, kai mašinos pradėjo pipsėti, aš atkreipiau dėmesį ir pamačiau, kad man 4 vyrukai jauni mano buvę mokiniai mojuoja tam, kad aš juos pastebėčiau, tai irgi yra ir šilta, ir malonu. Ką vertingo gyvenime jums suteikia gimnazija? Labai geras klausimas. Atsakymas trumpas. Gimnazija, mokykla bendrinė prasme, skaitant ir mūsų gimnaziją, kurioje didesnę savo pedagoginės karjeros dalį pradirbau, suteikia man galimybę realizuoti savo pašaukimą būti mokytoju. Ko palinkėtumėte mūsų gimnazijai? Gimnazistams, mokiniams palinkėčiau garsinti Radvilų gimnaziją savo pasiekimais, garsinti Vilniuje, garsinti Lietuvoje, gal ir toliau. O savo buvusiam kolektyvui, kuris dar vis yra mano kolektyvas, aš palinkėčiau, kad jie būtų tokie vieningi, kokie buvo, kai aš dirbau šioje gimnazijoje.